Taip. Atšilo geras oras. Ruošiamės. Kur mes ruošiamės? Куда едем? Какой выезд? 64-й выезд. Выезжаем знакомиться с новыми людьми. Во. На крутой тачке в гараже. Nissan такой. Посмотрим, что получится. Так, atvarėme garažus. Pasižiūrėti Vovka mašiniuko nori. Aišku, gal ne šitą. Sveiki visi. Ir šiandien transliacija bus labai smagi, kadangi turime polski Fiat. Tuto, пердоле, добже, самоход. Ты мне сказал, что там меня будет ждать что-то особенное. Ну, опля. Бля, капец. Фу. Этим, как там... Интеллигенция, отойти от экранов и уберите детей, пожалуйста. Ужасно. Ну вот, Это извращение. Получается, вот šeimininkas buvo va tokių įdomių dalykėlių. Sudėta jam. Ну тут вообще есть где разыграться, я тебе хочу сказать. Tai va, tai žodžiu, visokių tokių gerų, kaip sakant, linksmų dalykų. Tai žodžiu, čia ir dar stabdžių skystis. А это что фиолетовое? Покажи, что такое фиолетовое. Čia galima Там и железные есть. А это что, анальная пробка там вот это? А, так это вообще, это вот чтобы я... Ой, чтобы кто-то одевал из девочек. Jo. Tai va, tai žodžiu. Капец. Ну это неинтересно, подожди. Метіро вискоча. О, отвара. Типа щита. О. Юнкс. Апаратас такс. Čia dar toksai. Ir va toksai va dar. Marsiukas. Gerai, einam žiūrėti, ką ten Vovka nori. Norėjau pažiūrėti. Nu, neblogas. Ali mažiukas koks? O tai turiu klausimą, kodėl 300, kodėl ne tokį bukiamas veiksmas? Nu, aš prieš tai 200 turėjau. O pas tą salonas plus minus tokas gaunas? Čia visiškas tokas, o tam dviejų dalykų. Visiškas tokas. Tai, nu, mašinos vidus ir optikų tokas. Pasėkime, žiūrėta. Kiek čia visko daug? Вот, на такой тачке весной прокатит он меня на драгах. Мощная ракета, трындец. Он должен сейчас ее обкатать, потому что полностью новое собрал. Я тоже хочу. Я тоже хочу, все хотят. Ну вот, постепенно учимся, договариваемся, с новыми людьми знакомимся. Не глядя на опель меняем. Весна придет и прокатит меня. Будет круто. Да. Да. Nu matai, čia yra trumpinta versija 15 suomių. Jie buvo Visi 4 galima? viečiai. Jo. Jie buvo 4 viečiai.
Отак. Апаратус. Europoj nebuvo, tik amerikonai ir japonai. Aš specialiai išklausau, kad 13 metų atgal. Tai va, sėdim tokia mašiniukė. Viskas čia super. Malonu. Люкс. Небо голубое. Когда едет, тогда снимается. Ты сканаус? Сканаус. Ага. Или летуешки не супранта. Patinka man tie turbinos garsai. Jo, per tas balas aš žinok neleisčiau tau. Aje! Čia 30% galios. Ai, čia dar net nespaudai? Čia spaudžia, bet užsuktos turbinos viskas. A, supratau. Čia Pagal kažkur mane dabar 300 turbinos. truputį pritrūko, kad grinai tokį gražų. A, tai galėjau spausti, ten važiuoti ir važiuoti. Žinot, važiuoti ir važiuoti. Kartais, žinai, slėgiai viskas susitikti. Labai fan bolidas. Gerai valdomas, žinai, viskas. Bandelėm pakvipo. Jo, šitas užstrigo vietoj. Bandelėm pakvipo. Palauk, davai iš kitos pusės pabandysiu. Okay. Porno. Gerai, все, važiuojam tada, reiškia, tenais mes, ne, į šitą, pažiūrėti lėktuvą.
Артурик, ты тут был? Я здесь. Что они там строят? Ну его тут накопали. Tai va, tvarėm čia nais. Sakyt nereikia kur. Aišku, ir taip jaučiu. Po mašinos apžiūros žiūrim lėktuvus. Ką, šitas leptels? Да, здравствуйте. Сходи туда, наверх, на площадку, поснимай, как стройка идет. Nu, нет. Viskas jam įdomu. Turim tokį vat, panašu kaip autobusų stotelę, biškį ilgesnė.